21-asis Tony Tayloras, 30-asis Jonas Princas ir 44-asis Ivanas Zigeranovičius. Du amerikiečiai Miodragas Raikovičius Vilniaus ekipoje, vienas amerikietis kėlinį, kurį tuometiniai svečiai tiesiog sudaužė Ivanu Zigeranovičiumi, kuris pelno pirmosios taškus savo komandai. Steponas Bobrauskas, čia gražus reidas ir du kapitono taškai. Pirmieji. Gecevičius, perdavimas Juanui Palaciosui ir pastarasis dėjimo iš viršaus. Lietuvos ryto komandos pusėje Palaciosas ir dar vienas gražus perdavimas, Omaras Kukas ir Palacios. Maiklas Tayloras, atsiprašydamas komandos draugų ir trenerio, kelia ranką į viršų grįždamas į gynybą. Jelovacas užbaigė tą, kad taikliu dvitaškių metimu. Komandai akcentai dabar dėliojami ne VTB lygoje, kurioje tarkim net ir pralaimėja šiandien Lietuvos ryto krepšininkai vis 42-36. Vėl perdavimas po krepšiu, Omaras Kukas. Galimybė jam iš toli, iš krašto. Epizodą. Staigų metimą. Gal netgi sakyčiau ne pagal derinį. Martynas Darius Songaila, Martynas Gecevičius. Vėl perdavimas Darius Songailai. Ir šis ne iš po krepšio, bet iš vidutinio. Taškais ir antrąjį ketvirtį. Lietuvos ryto krepšininkai Steponas Babrauskas. Sugrįžti ir apmažinti skirtumą Lenkų komandai. Dabargi iš viršaus Darius Songaila. 17-asis jo taškas. Būtent tiek taškų pelnė pirmajame rate tarpusavio dvikovoje Lenkijose. Perima kamuolį iš užsižiopsojusio varžovo. Ir dar vienas Martino Gecevičiaus metimas. Ir šį kartą jau nespėja Filipas Dilevičius. 11-4 laimi šį kėlinį Lietuvos rytas ir dabar šį persvarą dar didesnė. Martynas Gecevičius tritaškių metimu atkovoja kamuolį. Grumtynės po krepšiais, čia toliau didžiulio Lietuvos ryto komandos persvara. 30-22-18. Iš esmės jokių radikalių pasikeitimų rungtynių eigoje nevyksta. Renaldas Eibutis bandymas surengti greitą kontrataką ir gražus Eibučio perdavimas Eimantui Bendžiui. Vėl grįžtame. Daudelas. Lydekos užtvara jam, atgal kamuolį gauna Tautvydas Lydeka, koks galingas dėjimas į varžovų krepšį. Nes Jelovacui gerai, kad dar nenuėjo į rūbinę. Stefanas Jelovacas. Varžovai ir tuomet jau viską reikės pradėti iš naujo. Šeštai taip, Eimantas Bendžius didžiuliam visų aistruolių džiaugsmui. Būtent jis su Lietuvos ryto televizija, kadangi tą vakarą išsispręs, ar toliau į ketvirtfinalį žengs Europos taurės varžybose Vilniaus Lietuvos rytas. Tiek krepšinio šį kartą per Lietuvą.